Na ką, mielos moteris, noriu pasidalinti su jumis viena didžiausių savo pamokų. Tuo metu atrodė nesėkmių, failų per mano visą laiką, kuomet aš dirbu ant savęs su tinklinė rinkodara. Tiesa, šita patirtis įgyta yra praeitoj kompanijoje. Šioje kompanijoje dar neturėjau tokių kažkokių labai didelių fiasko, bet noriu pasakyti, kad visos patirtis yra labai labai reikalingos, nes būtent juose mes pamatome save, kokios mes esame mačiusios, nes kiekviena situacija kažką tokio ištraukia iš mūsų, ar ne? Taigi, kalbant apie situaciją, esu iššūkio žmogus ir jeigu tik pasitaiko proga įgyvendinti kažkokią tai idėją, projektą, visada aš būsiu pirma. Ir kad dar paaštrinti situaciją, visada prigalvosiu kažkokių ekstrinių dalykų ir tie visi dalykai kelia įtampą. Taigi, aš tuomet prezentacijose jau ne naujokė, pasiūliau savo komandos narį, kad galiu jos mieste pravesti prezentaciją. Jei reikia tik tai sukviesti žmonės. Taip ir įvyko. Aš nuvykau į tą prezentaciją, tai buvo pirmas dalykas, man nežinoma vieta, kai savo erdvėje esi, tai ir sienos, sako, palaiko ir gydo, ar ne? Tai čia buvo svetima vieta, erdvė, buvo nepažįstami man žmonės. Jo labiau, aš dar pasikeičiau prezentaciją savo draugę, kuri nedirbo su manimi toj kompanijoje, žodžiu, jinai netinklinė, tiesiog mano draugė, o draugė, taigi pažįsta mane visokia, ar ne? Buitekė, kaip sakant, buitiniai erdvėje aš esu vienokia, o kai tu prezentuoji produktą, kompaniją, galimybės, tu esi jau prezentatyvus. Na, tai yra visai kitokios šnekos ir kalbėsenos, ar ne? Ir aš jau sukūriau savo įtampą, nes pagalvojau, kad mano draugė mane vertins, ar ne? Tai jau čia įtampa. Toliau. Galvojau, kaip čia sakyti, vienu kartu nušausiu du zuikius, toks yra išsireiškimas, kad prezentuodama aš dar pasijungsiu gyvą laivą į savo verslo grupę, į klientų grupę, kad galėtų stebėti tuo pačiu ir mano klientai. Tai kągi, įtampa didelė, nes man yra nežinoma aplinka, dar įjungtas laivas ir ką jūs manote? Man pristatinėjant produktą suprantu, kad nebevaldau situacijos, kad man viduje, tiesiog prote, toksai tarsi bluras. Žinau vienus pagrindinius raktinius žodžius apibūdinant produktus, kuriuos pristatau, tai yra maitina, drėkina ir prižiūri. Viskas. Ir man daugiau lyg tai nieko. Aš suprantu iš situacijų, kad aš jau pasimečiau, tai aš išjungiau laivą, išsitryniau šitą laivą, kad niekas negalėtų pamatyti ir toliau bandžiau, jau komunikuojant su esančiai žmonėmis, nuraminti savo stresą ir susiharmonizuoti. Pasibaigus prezentacijai, kuri nebuvo eilinė man, ten nebuvau aš, reiškia kažkokia įsitempusi, pasimetusi, absoliučiai, kaip sakant, nebesusigaudanti, ką reikia sakyti, ką reikia daryti, ant tiek išsimušau iš vėžių, tai mano partneris vėliau sako, kad Lina, mes pastebėjom, kad su tavim kažkas ne taip. Ir žinot, tai buvo tokia situacija, kur aš važiuodama namo galvoju, Dieve, kaip norėčiau atsukti laiką atgal. Vat kokią nesąmonę pasidariau. Ir aš ilgą laiką analizavau, ką aš padariau ne taip, o aš tikrai žinau, kad aš per daug savo susikėliau įtampos, streso ir iššūkių vienu metu. Nereikėjo man pasikviesti draugės, nereikėjo man jungtis gyvą laivą, man tiesiog reikėjo būti savimi ir daryti tai, kuo aš iš tikrųjų noriu pasidalinti su tai žmonėmis, papasakoti apie produktą, papasakoti apie galimybės ir tiesiog bendrauti, komunikuoti su žmonėmis, kurie yra atėję manęs paklausyti. Bet kadangi to taip sklandžiai neįvyko, aš save griaužiuosi. Paskui, vykstant darbui su savimi, nes tu nepaleidi tos situacijos, tu vis mintyje galvoji, tu vis galvoji, o kaip, o ką, dėl ko. Ir griaužiasi ir paskui perini tą stadiją, kai tu supranti, aha, tai buvo didelė proga man pačiai pasimatuoti savo ribas, ką aš galiu, ko aš negaliu, kur aš turiu dar padirbėti su savim. Stresinėse situacijose, tu tarsi veiki automatu. Taigi, aš supratau, kad aš turiu įvaldyti stresą, nebijant streso ir einant į iššūkius. Paskui sekė laivai ir taip toliau, kurie tikrai nebuvo pavykę, bet mes tobulėjame, augame tik progrese. Dėko tos prezentacijos, kurią aš atsimenu iki pačioliai, aš jau dabar žinau, kaip reikia padaryti, kaip dirbti su publika ir kaip save susiharmonizuoti. Reiškia, svetimą aplinką padaryti sava, svetimus žmonės nepažįstamus, padaryti tarsi vieną bendruomenę. Aš dabar jau tai žinau. Ir jeigu nebūtų tos patirties, aš niekada apie tai nebūčiau susimąsčiusi. Ir aš suprantu, kad būtent tas žingsnis, kurį aš padariau, tai buvo lemiamas žingsnis tolimesniems mano iššūkiams, kuriems aš priaugau. Taigi, mėlyjei, reziumuojant, noriu pasakyti, kad tik patirtyse mes galime augti, kad nėra jokių nesėkmių, kurios mus neišmokytų, nepamokytų, neatskleistų kažko tokio vertingo, už ko mes galėtumėm užsikabinti ir pagilinti žinias arba tiesiog suprasti, kad ne taip veikti, o kitaip. Žodžiu, tai yra parodomoji situacija, kurioje telpa tiek daug išminties ir vertės. Aš suprantu, kad ir jūs turite iššūkių daug, bet dažnai mes stabdome save, nes nežinomybė yra daug baisesnė negu kad pats įvykis ar procesas. Dėl to, jeigu jūs turite savo idėją, turite kažkokį tai veiksmą,
kur tiksliai jaučiate, kad tai yra laiptelis į priekį, darykite. Negalvokite, kad pirmą kartą gausis viskas tobulai ir kad jūs neturėsite savo priekaištų arba paūgėjimo. Turėsite, nes tik tai einant į tą patirtį mes galim save pamatyti, kaip mes jaučiamės joje ir kur mums reikėtų paaugti ir patobulėti. Dėl to, brangiai, aš esu dėkinga savo už tai, kad tuo metu įvyko taip, kaip įvyko ir tai buvo labai geras pavyzdys, ką reikia daryti tokiu metu ir ko nereikia daryti. Tai, o mes mokomės visada dažniausiai iš savų patirčių. Sako, išmintingas mokosi iš svetimų klaidų, bet paprastas žmogus dažniausiai mokosi tik tai iš savų. O savos pamokos, jos yra ir pačios vertingiausios. Taigi aš drąsinu jūs eiti į patirtis, imtis to, ko nesijėmėt. Nes jeigu tu darysi to, ko nedarei, tu ir turėsi tai, ko tu neturėjęs. Labai daug išminties. Taip, nes veiksmas, kurį jūs norite daryti, bet nedrįstate, jeigu padarysite, duos aiškumo, žinojimo, galbūt atves naują auditoriją, naują klientą, naują pažintį, dar kažkas išsirutuliuos. Kol mes neteiname į tašką B, mes negalime įvertinti, o ką tai davė. Dėl to aš raginu visus daryti, tiesiog darykite veiksmą. Nes yra taip, jeigu tu įveiksi save, tu tapsi nenugalimu. Tu tapsi tokiu, kuris nieko nebijo, gali viską padaryti, gali save realizuoti, įgyvendinti bet kokią savo svajonę, pasiekti savo tikslą, įveikti savo baimės, įgyti drąsos, siekti savo tikslų. Va tada gyvenimas yra prasmingas. Aš to visoms ir linkiu.